Kiekvienas esame pagalvojęs, kaip būtų gerai staiga praturtėti ir prabangiai nugyventi likusį gyvenimą. Tačiau statistika rodo, kad laimėjęs loterijoje iškyla didelis pavojus tapti visiškai bankrutavusiu žmogumi. Kelly Rogers yra mergina, kuri kažkada tapo laimingiausia paauglė pasaulyje. Ji, būdama 16, loterijoje laimėjo beveik 2 milijonus eurų. Tokia suma daugeliui žmonių būtų garantavusi gerą gyvenimą iki pat mirties. Būtų buvę logiška, jei Kelly būtų investavusi į nuosavą verslą ir pasiekusi sėkmę. Tačiau to nebuvo ir ji praktiškai viską išleido pirkiniams. Pirko namus, ištisai rengė vakarėlius ir net pasidarė krūtinės didinimo operaciją. Dabar Kelly yra 25 metai ir ji yra dviejų vaikų mama. Iki šios dienos Kelly jau 2 kartus bandė nusižudyti. Paklausite, ką ji dabar veikia? Ji dirba kambarine. 2002 metų lapkritį bedarbis anglas Michaelas Carroll užėjo į parduotuvę nusipirkti buteliuko alaus, tačiau vietoje to nusipirko 2 loterijos bilietus. Reikėtų pripažinti, kad toks poelgis yra vertas pagarbos ir ne tik dėl to, kad būtent tą dieną Michaelas laimėjo beveik 10 milijonų svarų. Iš karto po to prasidėjo prabangus Michaelo gyvenimas. Jis nusipirko keletą namų Jungtinėje karalystėje, rūmus Ispanijoje, keletą sportinių automobilių, na ir žinoma pastatė 2 milijonus dolerių už mėgstamą futbolo komandą Glasgow Rangers ir pralaimėjo. Michaelas organizuodavo reguliarius vakarėlius ir piknaudžiavo narkotinėmis medžiagomis. Praėjus 8 metams jis liko be cento kišenėje. Šiai dienai Michaelas dirba šiukšlininku ir gauna vos 2 svarus per valandą. 2001 metų sausio mėnesį pensininkė Nadežda Muchametsianova vietoje gražos parduotuvėje nusipirko loterijos bilietą ir tapo milijono dolerių laimėtoja. Iki šio laimėjimo moteriškė gyveno įprastą gyvenimą ir dirbo valytoje. Po pergalės, kaip ir buvo galima tikėtis, gyvenimas pasikeitė. Vietinės valdžios institucija įpareigojo policijos pareigūnus kiaurą parą saugoti nuo Dėždos butą, nes prie jo pradėjo rinktis išmaldos prašytojai ir atsirado nauji, neaiškios kilmės giminaičiai. Laimingoji Nadeždo šeima nebuvo dosni ir vietoje išmaldų žmonėms jie įsigijo keletą būtų elitiniuose Ufos rajonuose ir kartu su vyru pradėjo išgerinėti. Tarp kitko, Nadežda dar prieš laimėjimą mėgdavo pakilnoti taurelį. Jis savaitėmis neišeidavo iš buto, o toks gyvenimo būdas atvėrė kelią ligoms ir po 5 metų, būdama 52, Nadežda mirė. 96 metais Jeffrey Dumperis loterijoje laimėjo beveik 20 milijonų dolerių. Nuo pat pradžių jis dosniai tvarkėsi su savo turtais, aprūpino giminaičius elitiniu nekilnojimu turtu, dovanojo prabangius automobilius ir kitas brangias dovanas. Dar išlaimėtų pinigų Jeffrey su savo įseserė įkūrė verslą. Nepaisant viso Jeffrey dosnumo, jam vis tiek nepavyko išvengti nelaimingos pabaigos. Loterijos laimėtojo įseserė Viktorija kartu su savo draugu pagrobė milijonierių, apiplėšė ir galiausiai jį nužudė. 2002 metų gruodžio mėnesį Andrew loterijoje laimėjo 315 milijonų dolerių. Tuo momentu jis ir be loterijos buvo sėkmingas verslininkas, tačiau po šio laimėjimo prasidėjo nelaimės. 2 kartus jis buvo areštuotas už vairavimą išgėrus. Vėliau iš jo buvo pavogti 3 milijonai eurų, o taip pat vyras išsiskyrė su žmona. 2003 metais vyro namuose buvo rastas jo anūkės vaikino lavonas, kuris mirė nuo narkotikų perdozavimo. Praėjus 2 mėnesiams po šio įvykio mirė ir pati anūkė. Po to neaiškiomis aplinkybėmis žuvo Andrew dukra. Po visų šių nelaimių Andrew pripažino, kad geriau jau būtų nepirkęs to prakeikto loterijos bilieto.